Sveiki, šiandien keliausime po tolimą į Afganistaną. Landžiosime po Talibano ginklų prekyvietės. Lankysime tolimuosiuose kaimeliuose, svečiuose pas vietinius ir kalbinsime moteris. Sužinosime labai daug dalykų apie moterų gyvenimą Afganistane. Bus labai įdomu. Spaudžiam like ir keliaujam. Tu paėdam vasarą važiuoju. Štai kaip pasirodė. Visai neblogai, ne? Kelnes atrodo štai taip. Virvutę galima susitraukti. Iš tikrųjų labai patogus rūbas. Aišku, dėl to, kad pasiuvo pagal mano dydį, bet ir viršui patogu yra pačioje vietoje. Kad žiūrė nebus šalta. Į vakarėlį viskas. Šokį pokį. Su afganistanietėm. Tai šiandien prašom. Tradicinis. Į miestą apsižiūrėti. Vakar restoranas už 2,70 pasirodo turėjo kažkokių bakterijų. Aišku, gal salotas plauna po kranu čia, negali žinoti. Gali ir geram restorane, ir blogam pasigauti. Tai va, sugėriau savo komplektuką, ką atsivežęs iš Lietuvos mektos, dar kolos kažkokios vietinės nusipirkau, nes pas juos dėl sankcijų neįmanoma importuoti. Tai va, ir užėjau vaistį, ir berniukas gal 13-14 metų, pakankamai neblogas, išsitraukė žodinėlį, išsivertė, papasakoja. Dar nusipirkau, jeigu nepadėtų natūralūs gydymo šitie metodai, tai tektų jau cheminį pavartoti. Bet jau geriau jaučiuosi. Manau, viskas bus gerai. Afganistano istorija mums mažai žinoma. Greičiausiai daugelis atsimenate, kad čia buvo įsiveržę rusai ir pastaruosius 20 metų karą su JAV. Na, Afganistano istorija, žinokit, siekia ir senesnius laikus ir labai turtinga. Dabartinė Afganistano teritorija žmonės apsigyveno netgi paleolite prieš 30 000 metų. Apie 1000 metų prieš Kristų čia apsigyveno arijai. Vėliau pradėjo kurtis pirmosios valstybės. Didysis Aleksandras Makedonietis taip pat buvo čia atkeliavęs ir užkariavo teritorijas. Tocharai 1 amžiuje prieš Kristų pabaigoje įkūrė Kušanų valstybę, į kurią įėjo ir beveik visas dabartinis Afganistanas. Jiems valdant augo miestai, plėtojosi amatai, prekyba, kultūra, plito budizmas. Kas 100 metų vyko nauji užkariavimai ir keitėsi valdovai. Nuo 9 amžiaus pabaigos valdė Persų dinastijos, Tachiridai, Safaridai, Samanidai. 1219 šalį užkariavo Čingis Chanas. 13-15 amžiuje afganų puštūnų gentis iki tol gyvenusios daugiausia Suleimanio kalnuose paplito žemumose iki Indo upės. 16-18 amžiui šalies vakarinė dalis priklausė Persijai, pietinė ir pietrytinė didiesiems mongolams, šiaurinė Bukharos Khanatui. Apie 1736 metus visą dabartinę Afganistano teritoriją užėmė Persijos šachas Nadiras. Su savo gidėm vaikštinėjau po fortą. Na, pats didžiausias šio miesto statinys. Tikrai galingas, atstatytas, nes buvo labai sugriuvęs, bet visko čia yra. Gyvena valdovai ir kareiviai. Pilies viduje yra kambariukas, kur kupranugaris vaikšta. Spėkit, ką jis čia daro. Ogi trina sezamų sėklas, kad jį išgautų aliejų. Aišku, kankina tą žvėrį, kvapelis irgi nekoks. Na, bet tokią kultūrą reikia priimti, tai tas vyrukas, sakė, išgauna 15 kg masės jau užspausto aliejaus. Visi maišai sudėti su sezamo sėklom. Vaikštau Herato gatvėmis, įvairiausių dalykėlių yra. Muilas. Ūkinis. Rūmamais įskalbti. Šiame mieste moterų yra gatvėse, aišku, užsilengusios.
maniškės. Iš tikrųjų, kai moteris lydi, tai galima netgi ir su kitom moterim kontaktą turėti. Jinai kažko paklausia, tada moteris atsako, nes priešingų atveju tai negalėtų vyras gidas pasiklausyti, nes jie nekalbina moterų. Riešutų skirelis, saulėgrąžos, žemės riešutai sūdyti, arbūzų sėklos pardavinėjai netgi, kažkas prieskonės, lukštenai visi pardavėjai, dar neatsivalgė savo produkcijos parduodamos. Radau įdomų dalykėlį, pasižiūrėkit. Štai šiame ąsotyje yra pripilta vandens, apdėtas šiukšlių maišais, kad vietiniai galėtų atsigerti vėsaus vandens. Ypač gerai tai veikia karštą dieną, kuomet lauke, sakė, čia būna plius 40, 45 kokie, tai tiesiog. Radau šafrano parduotuvę. Iš tikrųjų net ieškoti nereikia, nes jis pardavinėjas Heratas yra vienas pagrindinių augintojų. Rudenį nuima šafrano derlių ir dabar galima nusipirkti labai gerą, kokybiško vietinę šafraną. Tas šafranas yra iš kuokelių. Nupirkau šafraną, galiu padovanoti kažkam tai. Nusipirkti skarą, kad pilnas komplektas būtų. Neatrodo gal labai. Pabandom gal kitą. Dar viena. Kai vertinat, parašykit komentaruose. Turguje yra senas pastatas. Anksčiau vyko čia prekyba, matote, daug durų. Dabar viskas persikelia į gatvę. Retas, kas čia užeina. Stogą perdengia naują, bet vis tiek jaučiasi tokia gera atmosfera senovinė. Linko tešlą, rukai iština, čia uždeda ir šauna. Ten gražiai kepa. Noris požymė. Taip kepyklėliai. Įsiprašiau, įleido labai draugiškai. Iš tikrųjų, ko paprašai, viską galima. Bet kažkur kitur nelįstam, bet šiandien žmonės labai draugiški. Ačiū, tai šikur. Lendam toliau. Iš tikrųjų, tai lindau po stalu, kad čia įeiti. Dabar reikės išleisti štai pro to stalą. O, dar išvežiau duomenį. Labai skaniai, valgau jie taip pat. Ok, lendam tada. Deja, labai patogus rūbai. Yes. Bye. Su savo gidėmis prisėdame viename geriausių Herato restoranų, iš kurio galima apžvelgti miestą. Turiu puikią progą pasikalbėti su afganų merginomis apie santuokas ir kitus pikantiškus dalykėlius, apie kuriuos islamo vyrai nekalba. Getting divorced, it is really a really big culture. And if the woman is not loyal here, what's going to be then?
Actually, it's not mostly out. This is so rare. So rare, but if So rare. this happens, what's next? Definitely get divorced, or maybe will be so conservative, will be killed, something like. She can be killed Yeah. in the conservative Yes. regions, Yes. in the It's village conservative. areas. Yes. Same like Iran, throwing stones to the women. And that's important. And if the man is not loyal, then man is not killed. It depends. It's still, even I've heard stories that women try to. Kill the man. Yes. Yeah? Yeah. I heard. I agree with it. Not from the family side, but the women, the anger that collected in herself. And if a man dies, can the woman get married again? It depends on the woman, how she feels. I've seen some women that they say that we are loyal, we don't want to get married, and she stays with the family of her husband. And there is also They are supporting her. yes, supporting her. Sometimes family of parents say that we will support you, and sometimes also I've seen stories that after the husband die, maybe brother of husband Take care of the wife or marry? sometimes marry, sometimes Depends if she needs the money to support her family. yeah. Sometimes the women say that no, I would like to get married, and maybe she doesn't feel comfortable anymore. If you are a man and you are a rich man and you are marrying two women, yeah, how do they treat each other, the wife? The wives? Yes. They like each other or not? I had a friend in school, Yes. and she had two mothers. And whenever I was at their home, her mothers were really adapting. They were like sister. Yeah? Yeah. That's nice. And if, for example, That's nice. Okay. no, I mean, Yeah. still they are not fighting. Yeah, yeah. Would be bad. And if, for example, Because if they fight, definitely there won't be any calmness in the man home. So man should. and how does the girl, the woman, feels to become the second wife? She knows that that man already Yeah. has a wife, and if she becomes the second, what is the feeling to become a second? Is it okay or bad? I don't know about I the mean, you want to feeling. be a wife of one man. I Yes, guess. of And course. you don't want him to Yeah. have a second wife. Definitely. And what would you say? I mean, you just fell in love with one guy and he's like married now. Yes. Would you date him? No, no, definitely no. No, he's like- No. But I've seen some, definitely, everyone is different. I've seen some girls that they have a different mind, that they still want to be. Keliaujam su labai gražiu vaizdu į miestą ir vėlgi atnešė labai daug įvairiausių patiekalų. Čia beje porcija dviem. Atrodo, kad keturiem turbūt. Some girls that I've see their story, they don't care, you know. Because I had a friend in school. Whenever I was at school, she was a really beautiful girl. A lot of boys wanted to be in a relationship with her. She was really beautiful. Because of her beauty, she was so much famous. But she became the second wife of Some rich man. yeah, not too much rich, but he was our teacher. Yeah. And both students. Yes, both students, and our teacher, he was like, I don't know, I still don't know how he. That's a good story. Yeah, she fell in love with him, really. Yeah. It was not about the money. It Yeah. was the love. Yeah. Oh, that's it. And she had also a boyfriend, but she didn't. Okay. Yeah, she wanted. Our teacher had another wife, and the wife had even he had children, but he didn't. He didn't have son.
Yeah, but this story was so really interesting for us, for our classmates. But still, everyone speaks with her. All will be okay, I guess. Yes. Yeah. He was not old. He was not 50 or 60. Yeah. It was quite normal just. Vaikštau po turgelį, duoti vyrukai visur. And then some problems happened for them. What happened? They came and said that you use maybe for killing someone, and from the government came and said that you shouldn't. It's not legal? No, it's not legal. But the Taliban is not closing the shop. بس میگه که مثلا انه از طرف امارات که از لیتوانیا نه باز لیتوانیا اسپانیا فروشگاه for the selling there is no problem. For the selling there isn't any problem. They say that some people use it for the personal usage, for example protecting from their home. Can he sell me a gun? بشكل لازم Is allowed or not? والله اینو سلام می‌کنیم اگه اینو بخواد بخره Yeah? No problem. Interesting. And how much are the guns? بازار جواز قانونی خب خیلی جواز که داریم یه عکس گرفتن داشته انا را گیتیش بخش همی گل که فهمیدیم دیگه استادم نیاز نداره با شما چه تنظیم کنید بس از اینه که شبکه‌های اجتماعی ما دیگه را هم برداشت میکنن مردمای دیگه منظور ما یک همشیری بیام آدمی اینا هفته شد So who is buying the guns? Like the security people? Which is the oldest gun? What oldest gun that You're asking that is it possible, for example, that he can take it with himself to out of the country? He says that لك عن طريق بوست بدل راد مقبولون جوال التعليم ميدان the permission? They give the document? بوست بدل قاعد زر قاعد سلا شكل yeah, he says that we will post it in Iran. I say that, for example, someone can come to And from Iran they ship it to the country. And these automatic ones, yeah? And what are the prices around it? You know, چند قیمتها is not اونو $500 $500. 500. It's new, yeah? So جديد. جديدة Paklausinėjęs ginklų parduotuvėje, pamačiau, kaip lengva nusipirkti ginklą. Labai liūdna, kad taip yra. Na, bet turbūt panašiai yra ir Amerikos valstijose. Džiugu, kad Europoje ir Lietuvoje ginklų įsigijimo įstatymai yra griežti. Tai tokiame gražiame pastate. Štai tokie nuostabūs pastatai, kaip gerai išlaikyti ir iš tikrųjų vyksta ir prekyba, ir gamyba juose dar. Jie tiesiog juos naudoja kaip senovėje. Labai įdomu. Dažniausiai kitur tai būna paversta muziejumi, bet čia tiesiog tai naudoja, nes aišku nėra kam žiūrėti, afganistaniečiai prastai gyvena. Jiem tikrai toli gražu nei muziejus vaikščia žiūrėti senovė, nes jie nori naujovių, o turistų nėra. Gal kažkada jei turizmas prasidės, tai tikrai bus įspūdingas pastatas. Suprantat, koks nustebimas būna dažniausiai, kaip Lietuva, tai nežino, kur yra.
kuriuose vietose plačiai naudojamas lis. Tiek važinėčiaujas geria, tiek vietiniai žmonės. Nežinau, aplinka tai čia tikrai senoviška jam dar. Tai labai įdomu pažiūrėti. Ar žinote 10 Alacho įsakymų? Kol lankomės mečetėje, supažindinsiu. Jie tikrai įdomus. Nuodėmės islame – tai religiniai nusikaltimai Alachui. Islamo apribojimai yra panašus į Toros įsakymus ir 10 Dievo įsakymų. Pagal sunkumą yra išskiriamos didžiosios nuodėmės ir mažosios nuodėmės. Didžiosios nuodėmės yra tai, kas kiekvienam musulmonui griežtai draudžiama. Tačiau musulmonai tiki, kad didžiosiamis nuodėmėmis gali tapti ir nuolat daromos mažosios nuodėmės. Taigi pirmoji – asocijuoti Dievą su bet kuo kitu. Antroji – savižudybė. Trečioji – raganavimas ar užsiėmimas burtais. Ketvirtoji – maldų praleidinėjimas. Penktoji – išmaldos nedavimas. Šeštoji – Ramadano pasniko nesilaikymas arba apskritai nepasnikavimas be jokios pateisinamos priežasties. Septintoji – piligrimystės neatlikimas, turint visas galimybės tai padaryti. Aštuntoji – tėvų neklausimas. Devintoji – santykių nutraukimas. Ir dešimtoji – paleistuvavimas arba nesantokiniai lytiniai santykiai. It was like that. And how your parents met? It was prearranged or they fell in love with each other? My parents, it was arranged. Yeah. Yes. And they became happy after the marriage? Yeah. My mother said even I didn't know that I'm gonna marry, just my father told that you're gonna marry. How did she feel? She was crying or she was okay with that? I think maybe okay, it became okay. She was okay. They have not chosen. She was treated that she will become a wife and that's it, no more questions. Yeah. And who gets the other man's father is buying the wife? Who is buying whom? Man. Man is giving money to Yes, paying to the parents of the women. But they try to get the better wife? I mean, it's all about the money or everything? They still care about It will be mindset of that family, mindset of that girl, how that girl think. They do ask the opinion of the man. Do you like this girl? Yeah, we'll Parents ask. do ask. They care about the son's happiness. Yes. For girls, Yeah. The girls too, yeah? Yeah. They just talk to each other? Many years ago, from my parents, that time it was more conservative. Now is become more like-minded. In the rural areas, I guess they still prearrange quite a lot in villages. Yes, in villages. And how much does it cost? The minimum amount, how much does the wife cost? 200,000 Afghani. 200,000 Afghani. We have seen even 500, 600. yeah. If she's educated and beautiful. Yes. Is it showing something on television? Before that, it was Turkish series, Bollywood series. Before Taliban? Yes. And now? And now there is. So what is your mom watching on the television? She's watching television, your mom? Because our television is not correct. What do you watch? She's saying the television. Korean movies. Korean movies. In Afghanistan, all of the television is closed. It's closed. By So you don't have normal television channels, yeah? Yeah, before it was different channels. Like whenever we want to watch something, we download it from internet and watch it. That's it. But on official television, it does not show anything interesting. No entertainment, no shows, nothing. Only political things, maybe, yeah? Some news, Yes, news of course. that's it. But no entertainment. No. Okay.
stoties rajoną. Visko čia yra. Ir užkandžių, čia va įvairiausias ūkis pardavinėja įsispaudę. Daug tuktukų, daug triukšmo. Važiuoju kaimelę, matyti patvariuose karvašudžiai, juos degina, taip šildasi. Keliaudamas be gidžių merginų, negalėčiau bendrauti su vietinėmis afganų moterimis. Šį kartą man labai pasisekė, turiu tarpininkės ir galiu išgirsti moters kalbą. Kadangi afganų tauta labai religinga, musulmonės nesikalba su pašaliniais vyrais, o ypač turistais. Islame moterų teisės apskritai yra stipriai apribotos, o čia dar tuo labiau, nes valdoma Talibana. Nupirkom lauktuvių, užkandėlių visokių vaikams paragauti. Reikia visą laikį svečius eiti su lauktuvėmis. Paragausim arbatos. Vienas iš kraštutiniausių moters teisių apribojimų pavyzdžių – 1996 5 metų Talibano valdymas iki 2001 metų. Atėję į valdžią talibai nurodė, kad moteris negali išeiti iš namų, jei tai būtina. Jie privalo lydėti mahram, tai yra artimas giminaitis, pavyzdžiui, tėvas, brolis ar vyras. Mergaitė negali lankyti mokyklos, moteris negali dirbti, moteris negali būti gydoma vyrams skirtose ligoninėse, mergina negali bendrauti su vaikinu, antraip jie privalo iškart susituokti. Kalbant apie miesto moteris, draudžiama rodyti savo namų balkonuose, visų namų langai privalo būti uždažyti, kad juose esančių moterų iš lauko niekas negalėtų matyti. Moterims draudžiama važinėti dviračiais ar mopedais, net jei jas lydėjo vyras. Moteris privalo visą savo kūną nuo galvos iki kojų slėpti po burkomis. Užpuolus JAV ir talibus pašalinus iš valdžios, daugelis iš šių įvestų apribojimų Afganistane buvo panaikinti, tačiau gentiniuose šalies regionuose moterų padėtis itin stipriai nepagerėjo. Who is the boss of the family? Who makes the decisions? مولی سعدا و نار پاک بچه کلانش میده دیگه نه؟ Her son. Her son. And she advises or not? Or she doesn't make any influence on the son's decision? Maybe she makes influence. She makes, you think she makes, yeah? Is the lady planning to have more children? Or 4 is enough? چند تا خاله شما چی داریم؟ چی دیگر جای باشم؟ رضا و کلان 5 تا کم نیه؟ بازم بچه بیاریم؟ نه بابا نه مگه یک کوچولوی دیگه هم باشه No more. No more. Tokį fainą dalyką gavau. Kristalinis cukrus. Įmerki, pasimaišai, pasisaldini kiek reikia. Sėdim su vietinėm moterim, geriam arbatą. Iš tikrųjų, jeigu mano gidė nebūtų moteris, o būtų vyras, tai būtų neįmanoma tiesiog nei apsilankyti tokiam kaime, nei pakalbinti moterų. Viskas kaip ant lėkštutės. Kaimelė turgelis, vaikams žaislai, namų apyvokos, koinės, įvairiausi makaronai, kruopas, vaikams skanėstų visada atvažiuoja visokiausių. Sekmadieniais, paprastam dienom nebūna. Afganistane ir apskritai islame moteris turi daug suvaržymų, tačiau niekas nepagalvoja, galbūt jos turi ir privilegijų. Islamo moteris atleidžiama nuo kai kurių religinių įsipareigojimų, pavyzdžiui, nuo maldų ir pasniko, menstruacijų ir gimdymo metu. Ji neprivalo lankyti pamaldų mečetėje penktadieniais, priešingai nei vyras, ji neturi jokių finansinių įsipareigojimų. Kaip motina ji daugiau pripažįstama ir gerbiama Dievo akise. Kaip būsima žmona turi teisę reikalauti iš savo būsimo vyro išpirkos, kuri taps jos nuosavybė
nuosavybę. Ji turi teisę į visišką aprūpinimą ir visapusišką vyro paramą. Sekantis punktas turbūt jums visoms patiktų. Ji neprivalo dirbti arba dalytis su vyru šeimos išlaidomis. Kaip duktė ar sesuo, ji turi teisę būti saugoma tėvo ar brolio. Vaikšto toliau po kaimelį ir gidė pasiprašė, sako, kaip laikas, gal mes galėtumėm nueiti su draugė pasimelsti. Sako, tai žinoma, jauna, liberali, moderni, bet meldėsi. Hidžabą, kuris daugelį taip gazdina, islamo moteris suvokė visiškai kitaip. Mums sunku suprasti, tačiau islamo reikalavimą gobtis hidžabu musulmonė laiko ne prievartą ir pažeminimu, o privilegiją. Moterų teisių gynėjų bandymai kovoti dėl islamo moterų teisės atsisakyti hidžabo patyrė visišką fiasko. Pačios musulmonės jo nenori nusiimti. Vakarietės mano, kad kuo daugiau kūno moteris užsidengia, tuo mažiau laisvės jį turi. Islamo moteriai atrodo atvirkščiai. Kuo labiau moteris apsinuogina, tuo pažeidžiamesnė ji yra. Kuo daugiau užsidengia, tuo didesnė vyrų pagarbą pelna. Pasak hidžabą ginančių moterų, šitaip moteris tarsi pareiškia, kad nenori, jog su jie būtų elgiamasi kaip su preke. Šydas tai orumo, o ne pažeminimo ženklas. Moterims leidžiama neapsidengti prie savo vyrą, artimų giminaičių ar moterų. Musulmonės nesupranta, apie kokią laisvę kalba vakarietės. Jos negali suvokti, kodėl viešas krūtų demonstravimas yra laisvės ir lygių galimybių išraiška. Ačiū, kad buvote kartu. Tikiuosi keliauti po Afganistaną patinka ir daug sužinote apie jų gyvenimą ir kultūrą. Kas norėtų įvertinti, mielai prašom paspausti Super Thanks mygtuką po YouTube playeriu. Jums bus didelis ačiū. O visiems kitiems iki kitos savaitės.